Šiauliuose. Aplinkinėse savivaldybėse jau baigiamos formuoti valdančios koalicijos, Šiauliuose valdžios teks dar palaukti. Studentai aiškinosi Šiaulių miesto privalumus ir trūkumus, tačiau jų tyrimas vertinamas skeptiškai. Sukčiai pagrobė daugiau nei pusės milijono litų vertės televizorių krovinį. Labas vakaras, Šiaulių televizijos eteryje penktadienio naujienos. Šią savaitę Šiauliuose rinkimus laimėję partijos taip ir nesugebėjo susitarti, kas formuos daugumą ir valdys miestą artėjančią kadenciją. Dabartinė valdančioji koalicija per silpną tęsti darbus, o didžiąją dalį balsų laimėję socialdemokratai neapsisprendžia kaip elgtis. Vien mero postas jų netenkina. Po savivaldos rinkimų praėjo beveik savaitę, tačiau Šiauliuose niekaip nepavyksta suformuoti partijų koalicijos, kuri galėtų valdyti miestą visą kadenciją. Pradžioje iki šiol dirbusi koalicija buvo susitarusi nesitraukti iš postų, tačiau negavo pakankamo mandatų skaičiaus. Tada imti žvalgytis į opozicinės partijas, o ypač daugiausiai vietų turinčius socialdemokratus. Prasidėję derybos tarp partijų ir iš ankstinių susivienijimų nieko nedavė. Nei vienai politiniai jėgai dar nepavyko suburti didesnę balsų persvarą turinčios tarybos narių grupės. Šiandien, taip jeigu įvardinti šachmatininkų žargonų, tai šiandien yra Šiaulių mieste patinė situacija. Kai visi sustoja, yra toksai, kaip sakant, laukimo toksai periodas, nes dabar, kiek suprantu, mano bendruomenė, Šiauliuose derybos kažkokios vyko, susitarimai vyksta, bet jau dabar vykstama į Vilnių gauti savo partijų vadovybės pritarimo ar siūlymo, nes vis dėlto įvairios partijos turi susitarimų ir valstybinių lygmenių. 10 vietų taryboje gavusiems socialdemokratams buvo pasiūlyta jungtis prie dabartinių valdančiųjų ir formuoti plačią koaliciją. LSDP Šiaulių skyriuje galutinio sprendimo nebuvo pasiekta, tad didžiausia šiauliečių pasitikėjimą pelnęs Edvardas Žakaris išvyko konsultuoti su partijos vadovybe Vilniuje. Vilnius mums, kaip sakyt, davė laisvę ir neprieštarauja. Su kuo mums leidžia, nėra tokio griežto nusistatymo, aišku, pirmenybė teikiama opozicinėms partijoms, kurios yra Seime. Yra darbo partija Tvarka teisingumas, bet vietoje, sakė, visada geriau matyti, gali būti ir kiti variantai. Taip kad mums nuostatos, kad su kažkuo tai negalima bendrauti, nėra. Pats Žakaris, anksčiau lyg ir nesvarstęs galimybės likti ir dirbti Šiauliuose, dabar sako, nebesantis kategoriškos nuomonės. Ne, atmetu, tik tai sakau. Vien meras, bent mane asmeniškai netenkina. Čia yra darybų reikalas, aš kategoriškai nesakau, šiuo atveju savo asmeninę nuomonę sakau, kad jeigu norime padaryti darbus tokius, kokius mes norėtume, tai vien meras yra mažok. Dabartiniai valdantieji neprieštarautų, kad meru taptų Edvardas Žakaris. Mat jam skirtų šiauliečių balsų skaičius buvo kone 3 kartus didesnis nei kitų partijų lyderių. Tačiau kai kurios kitos socialdemokratų sąrašo asmenybės esą nėra labai pageidaujamos. Tuo tarpu dabartinis meras posto laikytis nežada. Šiandien turėdami tik 3 vietas Šiaulių miesto taryboje, tai aš esu apsisprendęs tikrai nekandidatuoti į Šiaulių miesto mero posto. Nežiūrint, kokia koalicija būtų ar kokie susitarimai. Socialdemokratams nusprendus likti opozicijoje būtų formuojama mažoji koalicija. Jei tikėti ankstesniais partijų susitarimais, meru turėtų tapti daugiausiai šiauliečių balsų gavę politikai. Tokiu atveju Šiauliams vadovauti galėtų moteris. Liberaldemokratė Daiva Matoninė arba Tėvynės sąjungos atstovė Birutė Marija Paplauskinė. Kas valdys Šiaulius, tikimasi paaiškės jau kitą savaitę. Vitalis Lebedis, Mindaugas Rūžė, Šiaulių televizijos žinios. Pasiklydęs radviliškietis miške praleido visą naktį. Miške šalančio žmogaus ieškojo Panevėžio apskrities policijos pareigūnai dresuoti šunis. Tačiau naktį paieškos buvo nutrauktos. Rytą žmogus keliai pamiške rado pats. Vien mėgstiniu vilkintis medkirtys nuo šalčio per naktį gynėsi šildydamasis prie laužo. Ketvirtadienį apie vidurdienį Mirabelio miške prie Kupiškio besidarbuojantys medkirčiai pritrūko degalų pjūklams. Paprašė, kad vienas bendradarbių nueitų iki automobilio ir jų atneštų. Kai 48 metų vyriškis neapsivilkęs net striukės išėjo atnešti degalų, niekas nelaimės dar nenujautė.
Apie valandą nesulaukė grįžtančio bendradarbio vyrai su nerimo. Patys, kiek paklaidžioja miške, pagalbos paprašė Panevėžio apskrities Kupiškio policijos pareigūnų. Į mišką ieškoti dingusio žmogaus išėjo 16 policijos pareigūnų, netrukus atvyko du kinologai su šunimis. Vakar vakare apie 7 valandą gavom pranešimą, kad Kupiškio rajone miške yra dingęs medkirtys, kuris dirbo miške, išėjo prie autobusiuką atnešti benzapjūklam kūrą ir negrįžo jisai ten. Tada jo kolegos medkirčiai ieškojo kažkurį laikant, kada jau pradėjo ten, patys jau nebesurado jo. Tada jau kreipėsi pagalbos į policijos pareigūnus ir tada mes gavom iškvietimą. Dresuoti vokiečių aviganiai 5 metų lordas ir kiek jaunesnė vėtra pareigūnams talkino iki 3 valandos nakties. Be rezultatų išvargę paieškos grupės pareigūnai grįžo namo. Matot, miškas nežinoma mum. Pirmas iki buvo nelengva ieškoti. Parodė pėdas, kur jie ieškojo ir panaudojom šunis. Tom pėdom žmogaus paieškai, kažkur apie kokį pusę kilometrų mes ten nuėjom, atradom kitą kirtimą. Prožektorių šviečiant, tai kaip į sieną galim sakyti, atsimuša spindulys ir ten nieko nesimato. Na ir pravaikščiam gan ilgą laiką tarpą, pėdom ten kiek buvo galima, kiek šunys ėjo, kiek patys ėjom, nes sunku ir šunį stebėti ir pačiam dirbti nakties metu. Dieną tai visai kas kitai. Rytą vėl ruoštas išvykti ieškoti žmogaus. Pasigirdo nevilties gaidelių. Be šiltų rūbų miške dingęs žmogus per 20 valandų gali ir mirtinai sušalti. Ir šaltis viskas, jį ir dar, kaip pasakė, kad žmogus išėjo palikęs striukę tik tai su mėgstiniu. Nu, tai čia buvo didelė tikimybė, kad gali išėti kažkur tai toli, sušalt, pakrist ir dar tokie vat pasakė, kad jisai buvo rūkantis, turėjo su savim degtuką ar žeptuvėlį, taip pat nešėsi indus benzinui ir tepalui atnešti, vat tokie dar buvo viltis, kad jeigu žmogus pasiklydo, kažkur bus susikūręs laužą. Besiruošiant pareigūnams šį rytą vėl išvykti į Mirabelio mišką, atskriejo gera žinia, pradingėlis atsirado. Po apklausos paaiškėjo visa istorija. Pasirodo, radviliškietis beveik nesiorientavo Kupiškio rajono miškuose. Degalų reikėjo eiti apie kilometrą nuo kirtavietės. Iki automobilio medkirtys atėjo sėkmingai. Prisipylęs į bakelį benzino ėjo atgal. Kaip vėliau paaiškėjo, ne į tą pusę. Žmogui išgelbėjo tai, kad jis turėjo degalų. Be vargo susikūręs kaitrų laužą vyriškis nakvojo miške. Kaip vėliau paaiškėjo, buvo net užsnūdęs. Žmogus kaip įmanydamas gynėsi nuo šalčio. Mat degalų iš kirtavietės išėjo palikęs striukę. Kai dirbo su kaito, striukė buvo nusivilkęs. Vyriškis dirbo ir paklydo blaivus. Šiaip taip iškentęs naktį prie laužo, vyriškis savo pėdomis ėjo atgal. Rytą miške susitiko su išsigandusiais kolegomis. Silva Šimkevičinė, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių apygardos teismo teisėjų darbas vertinamas teigiamai, tai konstatavo Šiauliuose viešėjęs Lietuvos apeliacinio teismo pirmininkas. Pernai dėl Šiaulių apygardos teismo teisėjų darbo buvo gauti 5 neprocesinio pobūdžio skundai, bet nei vienas iš jų nebuvo pripažintas pagristu. Šiaulių apygardos teisme aptarti praėjusių metų Lietuvos teismų veiklos rezultatai. Pasitarime dalyvavo visų 5 apygardų – Vilniaus, Kauno, Klaipėdos, Šiaulių ir Panevėžio teismų atstovai, taip pat juos kontroliuojančio Lietuvos apeliacinio teismo vadovybė. Tradicinį pasitarimą šiemet nuspręsta surengti Šiauliuose. Šiauliai, kaip žinia, yra Lietuvos vidurys, tai mes taip pasitarime, kad yra patogiausia visų bendrosios kompetencijos apygardos teismų vadovybė susirinkti būtent Šiauliuose. Tokiu būdu taupant ir laiką, ir kurą. Lietuvos apeliacinio teismo pirmininkas pažymėjo, kad yra patenkinta Šiaulių apygardos teisėjų darbu. Pagal galiojančius įstatymus, kiekvienas suinteresuotas asmuo gali pareikšti nepasitikėjimą teisėjų. Jeigu paaiškėja, kad skundas pagristas, teisėjų gresia nuobauda. Griežčiausia atleidimas iš darbo. Tiesa, Šiaulių apygardos teismo teisėjams pernai nuobaudų skirti nereikėjo. Priekaištų neturiu, nes kadangi padarėm šiokį tokį apibendrinimą, tai pernai neprocesinio pobūdžio skundai buvo pateikti apeliaciniam teismui dėl Šiaulių apygardos teismo teisėjų 5 viso labo. Tai tikrai yra nedaug ir ne vienas iš jų nebuvo pripažintas pagrįstų.
Šiaulių apygardos teismo pirmininkas sako, kad šiuo metu didžiausių rūpesčių kelia dideli krūviai, dėl kurių kenčia darbo kokybė ir nestabili finansinė padėtis. Gyvenam taip, kaip gyvenam, labai taupam. Žinot, jeigu anksčiau būdavo, kad susirga darbuotojas, yra didelė bėda, tai dabar susirga darbuotojas, skaičiuojam, kiek jis mums sutaupo pinigų, bet be abejo darbai kitiems reikia tai padaryti. Praeitus metus įsivertėm be nemokamų, tačiau neturėjom teisėjo metus laiko. Už praeitus metus 4 dienas teisėjai, 3 dienas darbuotojai, o šie metai dar sunku sakyti, dar tik tai 2 mėnesiai. Skaičiuojama, kad šiemet Šiaulių apygardos teismo darbuotojai taip pat neišvengs priverstinių nemokamų atostogų. Šiaulių universiteto studentai tyrė patrauklus, ar ne yra miestas patiems šiauliečiams, atvykstantiems turistams ar galimiems investuotojams. Savivaldybės atstovai sako išgirdę ir pakankamai įdomių pasiūlymų, tačiau ekspertai tyrimą įvardijo kaip pakankamai silpna, kurio nauda labai abejotina. Iki šiol Šiauliuose nebuvo atlikta išsamaus tyrimo, kurio metu būtų bandoma aiškintis, ar miestas patrauklus ir mielas patiems šiauliečiams, ar noriai čia lankosi svečiai iš kitų miestų ar užsienio, ir dar svarbiau, ar Šiauliai bei aplinkinės teritorijos paklausios investuoti norinčioms verslo įmonėms. Šiaulių universiteto verslo administravimo specialybės studentai aiškinosi miesto privalumus ir trūkumus, siūlė kaip nepatrauklius veiksnius pakeisti privalumais. Pasak jaunųjų tyrėjų, pavyzdžiui, atvykstantiems turistams turėtų užkliūti viešųjų tualetų stygius, ar aikštelio autobusams nebuvimas, menka naktinių pramogų paslauga ar neišreklamuotos lankytinos vietos. Dėl investuotojų miestas esą stengiasi labiau, bet ir čia būtų galima daug ką nuveikti. Turėtų būti skatinamos ne atskirai įmonės, o būtent investuojama į verslo aplinką, verslo infrastruktūrą, kaip ir minėjau. Taip pat galbūt reikia sakyti, ne kiek trūksta kažko tai investuotojom, bet miestas per mažai viešumo yra tiem geriesiam veiksniam, kurie galėtų pritraukti investuotojus. O ir patiems gyventojams būtų jaukiau gyventi, jei pilkas miestas puoštųsi spalvotais akcentais. Dominuoti esą galėtų saulės spalva, siūlyti aukso spalva nudažyti Šiaulių riboženklius, pristatyti geltonų gėlių klombų, apšvietimo stulpų ir suoliukų. Didesnis trūkumas būtų paties miesto įvaizdžio, jį atgyvinti, padaryti šiltesnį, jaukesnį ir mielesnį žmonėm gyventi. Tačiau anot tyrimo rezultatus vertinusių ekspertų, nepaisant kai kurių gerų pasiūlymų ar pastebėjimų, studentų darbas vargu ar bus naudingas miestui. Susidarė įspūdis, kad šitas darbas toksai galbūt yra deklaratyvaus pobūdžio, kadangi visi tai 4. kurso bakalauro studentai. Tai su daugeliu jų, sakykime, siūlymų visų, tai drįščiau kažkiek tai ir su abejoti. Trūksta trupučiuko tokio gilesnio, gal aš manėčiau, ryšio ir gilesnės tokios analizės. Savo tyrimą pristatę studentai priekaištavo miesto valdžiai, jog per mažai dėmesio skiriama saulės mūšio vietų sutvarkymui. Nors iš tikrųjų tuo rūpinasi ne Šiaulių, o Joniškio rajono savivaldybė. Beje, darbai jau vyksta. Taip pat tyrėjai priejo gana keistų išvadų ir tvirtino, kad reikia didinti verslo liudijimų kainą, nes dabar smukdoma valstybės ekonomika, darbo rinkoje daugėja nekvalifikuotų darbuotojų, plėtojama šešėlinė ekonomika. Vitalis Lebedis, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Pusšimtis diplomų jau įteikta Šiaulių valstybinės kolegijos absolventams. Sveikatos priežiūros fakulteto studentai diplomus rankose šiemet laiko pirmieji. Diplomuoti specialistai tikina vertinantis aukštąjį mokslą ir tikisi, kad tai palengvins jų darbo paieškas. Šiemet patys pirmieji diplomus rankose laiko Šiaulių valstybinės kolegijos absolventai. Ankstyvą pavasarį beveik 500 diplomų įteikta sveikatos priežiūros fakulteto, bendrosios praktikos slaugos ir socialinio darbo studijų programų studentams. Fakulteto vadovų teigimu šios studijų programos aukštojoje mokykloje vis populiarėja, o ir darbo rinkai diplomuoti specialistai reikalingi. Specialybės yra paklausios, tik aš manau, kad priklauso vėlgi nuo paties studento motivacijos, nes tikrai galiu pasidžiaugti, kad sulaukiau bent 4 darbdavių skambučių ir kvietimo dirbti. Dalis studentų bendrosios praktikos slaugos studijų programos dirba. Taip pat turime įsidarbinus ir socialinio darbo absolventų, dalis dar galvoja. Aš manau, kad tikrai galimybės yra. Mes juos mokėme ir patiems, sakykime, socialiniam darbuotojams mokome kurti darbo vietas, dalyvauti projektiniai, savanoriškoje veikloje.
Patys absolventai gana sunkių ekonominių laikotarpių įgyja išsilavinimą, tikina vertinantys savo diplomus, bet to tikisi, kad aukštojo mokslo diplomas palengvins ir darbo paieškas. Vis tik dalis studentų neatmeta galimybės išvykti į užsienį. Manau, kad jeigu nori susirasti darbą, bus lengva, kurie iš tikrųjų norės dirbti pagal specialybę susiras. Gavom pasiūlymų išvykti, va, tarkim, į užsienį, ar dirbti, ar dar toliau va, mokytis. Tai nežinau, ar kas pasinaudos, ar nepasinaudos, pasinaudotų, tai būtų labai malonu, aišku. Yra ir giminiai pavyzdžių, kas dirba tokią patį darbą. Ir taip pat buvo labai įdomu bendrauti su žmonėmis, jiem padėti, nes yra labai daug žmonių, kuriems reikia pagalbos, bet jie nežino, kaip tai padaryti. Dėl to ir pasirinkau. Aukštojo mokslo diplomai įteikti 27 bendrosios praktikos slaugos ir 18 socialinio darbo studijų programos absolventams. Ankstyvo pavasarį studentams diplomai įteikti neatsitiktinai. Įprastai po 3 metus trunkančių studijų daugelis pageidauja pagilinti savo turimas žinias ir renkasi dar pusmetį trunkančias specializacijas. Aina Valčiukaitė, Tomas Misgirdas, Šiaulių televizijos žinios. Toliau laidoje kultūros aktualijos. Malonaus jums penktadienio vakaro ir ramaus savaitgalio. Labas vakaras. Kol sostinėje šurmuliuoja kasmetinė ilgametės tradicijas turinti šventė, įvairiose Šiaulių mokyklose taip pat vyko spalvinga kaziuko mugė. Ją surengė ir gegužių pagrindinės mokyklos bendruomenė. Mokyklos erdvėse nusidriekė eilės prekystalių su įvairiausiais gardumynais ir suvenyrais, kurių autoriai patys mokiniai. Šiaulių gegužių pagrindinė mokykla šiandien virto nuotaikinga, triukšminga, marga kaziuko mugė. Po mokyklą pasklido saldumynų aromatas, o didžiausias erdves užėmė prekybininkai tapę mokiniai. Jų prekystaliai buvo nukrauti įvairiausių pačių paruoštų gėrybių – riestainių, meduolių, pyragėlių, kitų saldumynų, tekstilės gaminių, papuošalų, indų, suvenyrų. Kaip pasakoja viena renginio organizatorių, gegužių pagrindinėje mokykloje kaziuko mugė rengiama jau beveik 10 metų. Tokiu renginiu norima ir paminėti Švento Kazimiero dieną, saugoti tradicijas. Taip pat tai bene vienintelė proga, kuomet moksleiviai gali tarsi tikroje mugėje parduoti savo darbelius, kurtus technologijų pamokų metu ar įvairių būrelių užsiėmimuose. Viena įdomiausių mokyklos kaziuko mugės naujovių – tautodailininkų pamokėlės. Liaudies meistrai atvirų pamokų metu visus norinčius moko savo amato. Irenos Rimkienės pasakojimų pastaraisiais metais šis renginys mokykloje sulaukė vis didesnį susidomėjimo. Labai malonu, kad į šią mugę atvyksta svečiai tautodailininkai, kuriuos mes pakviečiame. Labai daug tėvelių, senelių. Vienu žodžiu, švenčia visa bendruomenė. Pasibaigus kaziuko mugės šurmuliui gegužių pagrindinėje mokykloje linksmybės dar nesibaigė. Jau 2 metai čia organizuojama liaudies šokių vakaronė, skambant gyvai atliekamai muzikai. Šitai bendruomenės nariai sako tikintys, kad bus puoselėjamos ir populiarinamos liaudiškų šokių tradicijos. Viktorija Grušaitė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Trumpai apie savaitgalio renginius. Rytoj kovo 5 dieną, šeštadienį, 12 valandą Šiaulių kultūros centre vyks 5-ojo tarptautinio šokio festivalio konkurso Aušrinė žvaigždė atrankinis turas. Tą pačią dieną 13 valandą Talkšos ežero pakrantėje varysime žiemą lauk. Prie geležinės lapės kiek per ankstyvos, bet labai nuotaikingos užgavinės. Čia vyks gražiausių kaukių rinkimai, nuotaikingas liaudiškos muzikos ir folkloro koncertas, lašininio ir kanapinio kova. Skanausime čia pat kepamus blynus, degs didžiulis laužas ir, žinoma, visus pasitiks morė. Dalyvauja grupė Kitava, Kultūros centro liaudiškos muzikos kapelos Šelmiai ir Turava, Kultūros centro laiptų galerija folkloro ansamblis Saulė. Taip pat Kultūros centro folkloro ansamblis Auda, Kultūros centro pagyvenusių žmonių ansamblis Sidabrinė gyja ir Kultūros centro vaikų ir jaunimo folkloro ansamblis Abrusėlis. Na, o sekmadienį 17 valandą esate laukiami Saulės koncertų salėje. Rinksime metų šiaulietę ir žiūrėsime Keistuolių teatro teatralizuotą koncertą. Dabar jau tikrai visos naujienos. Netrukus dar kriminalai ir niūrokų, bet jau šiltesnių savaitgalio orų prognozė. Smagaus savaitgalio ir malonaus poilsio. Lauksime jūsų prie ekranų pirmadienį.
sugedo sunkvežimis, puspriekabė ar šaldymo įranga. Detalių remontui rasite firmoje Manukas. Pasirinkimas platus, o dėl kainos galima derėtis. Čia stambiausia Šiaurės Lietuvoje naudoto atsarginių dalių parduotuvė visų modelių sunkvežimiams. Kreipkitės, tikrai rasime reikiamą detalę. Jei ne, atvešime specialiai jums. Uždaroji akcinė bendrovė Manukas. Svarbiausia žinoti, kur ieškoti. Vienuolikmetė podukra išžaginti kėsinėsis Kelmės rajono gyventoje 6 metus praleis už grotų. Tokį nuosprendį 38 metų Rolandui Zymonui paskelbė Šiaulių apygardos teismas. Nukentėjusiai mažametį vyras turės atlyginti 10 tūkstančių litų neturtinės žalos. Zymonas nusikalstamą veiką padarė beveik prieš metus. Grįžęs namo girtas vyras mergaitę rado vieną. Zymonas jai numovė kelnes ir pasikėsino išžaginti, bet mergaitė pabėgo ir nuo skriaudiko pasislėpė po lovą. Neradęs savo aukos, vyras nuėjo miegoti. Rytojaus dieną mergaitė mokykloje prasitarė, kad patėvis ją mušė. Vėliau papasakojo ir apie bandymą išžaginti. Prieš teismą stojęs Zymonas kaltės nepripažino. Vyras tikino, kad mergaitės pasakojimas yra melas. Jei esą primokiusi, jos sesuo, su kuria Zymonas nepasidalyja turto. Kaltinamojo žodžiais teismas nepatikėjo. Konstatuota, kad mergaitės parodymai buvo nuseklus, todėl nėra pagrindo jais netikėti. Zymonas suimtas teismo salėje. Naktį Šiaulių ugniagesiams pranešta, kad dega individualus gyvenamasis namas. Dūmuose likusiam vyriškiui pagalba kviesti suskubo sugėrovas. Pabudėsi suprato, kad dega lova, ant kurios susėdė rūkė ir užmigo. Girtas vyriškis išlėkė lauk, draugas liko smilkstančioje lovoje. Jį jau apdegusiomis kojomis į lauką išnešė ugniagesi ir perdavė medikams. Beveik neabejojama, kad gaisras kilo nuo neatsargiai į patalus numestos nuorukos. Silva Šimkevičienė, Paulius Lebedis, Šiaulių televizijos žinios. Šiaulių apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai tiria stambaus sukčiavimo bylą. Ji pradėta gavus Šiaulių bendrovės pranešimą, kad sukčiai pasisavino daugiau nei 500 000 litų vertės krovinį. Šiauliečių bendrovė ieškojo, kas į Belgiją nugabens partiją skistųjų kristalų televizorių. Krovinys įvertintas beveik 700 tūkstančių litų. Atsiliepė esą Latvijoje registruota logistikos bendrovė. Jie atsiuntė net garantinius dokumentus latvių kalba. Pirmadienį krovinys išvažiavo, tačiau užsakovai Belgijoje iki šiol jo negavo. Manoma, kad sukčiai krovinį pasisavino. Įtariamųjų kol kas nėra. Nauji įrengti būtai Palangoje. Informacijos svetainėje tikramgyvenimui.lt. Vyravę saulėti orai savaitgalį staiga subjurs. Šią naktį oro temperatūra svyruos apie 4 laipsnių šalčio. Šeštadienį daugelyje rajonų pasnigs, gali kilti pūga. Termometrai rodys apie 0 laipsnių. Pūs vidutinio stiprumo vakarinių krypčių vėjas. Sekmadienį bus nepastoviai debesuota, žymesnių kritulių nenumatoma. Oro temperatūra naktį apie 5, dieną apie 2 laipsnių šalčio. Pūs 6-8 metrų per sekundę šiaurės vakarų vėjas. Pirmadienį bus mažai debesuota, kritulių jau nenumatoma. Naktį šaltukas spustels iki 8, dieną atlėks iki 2 laipsnių šalčio. Vėjas vidutinio stiprumo šiaurės vakarų krypčių.